Motivuojančios įžvalgos siekiantiems tikslo 17 savaitė. Matykime šviesią gyvenimo pusę, ji visada yra, net patyrę nesėkmę, pagalvokime, ko galėtume iš jos pasimokyti. Nusišypsokime gyvenimui ir gyvenimas nusišypsos mums. Stenkimės pažinti save ir mes tuo pačiu nuolat keisimės norimą kryptimi. Neieškokime laimės ir sėkmės labai toli, jos šalia mūsų. Gyvenimas tai iššūkis, priimkime jį. Gyvenimas tai ir svajonė, įgyvendinkime ją. Žmogų iš tikrųjų puošia ne turtai, o talentai ir meistriškumas. Protas tai ne indas, kurį reikia pripildyti, o fakelas, kurį reikia uždegti.